Audrys Lovas. Labas. Labas. Atsičiūkinai. Sveiki. Ne, aš kaip jau dar pusiau mėgantis. Mes filmuojam, kada čia? Mes turim 5 valandas, 17 minučių. Mane šįryt pažadinio saubingai anksti kažkur 9 ryto, supranti aš. Mes tau dainavo, man užsakyta, kaip tas serenada tau dainavo. Čigonų choras. Mhm. Ir rodė tau sysikas. Rodė, aš normaliai neįsimiegojęs ir toks gangariuliu. Važiuojam. Gerai, mes turim labai daug klausimų, kaip jūs turbūt suprantat. Kažkas rašė, tai nebus klausimų rekordas. Taip, jau dabar matos, kad tai klausimų rekordas. Tai kai kurie atsakyti, kai kurios greit prabėgsim dėl to ir taip toliau. Davidas, kaip dažnai vyksta karo belaisvių pasikeitimai ir kokie tie skaičiai? Kur ir kaip vyksta pats procesas, kad būtų galima detalių? Visas dalykas rodomas per televizorių, visi norintys gali pasižiūrėti, skaičiai irgi yra pas ukrainiečius ir pas rusus, tai iškeistas klausimas. Nu, normalus klausimas. Tai tik žmogus pasidomin. Aš už jį googlint turiu. Gal tu daugiau žinai iš savo kažkokių slaptų? Jezu, man tai visiškai neįdomu. Neįdomu, kiek ten su vėlaisiais kokie reikia? Taip, visiškai ne. Okay. Tau įdomu, kas laimės ar ne iš viso? Man įdomu, kas laimės. Okay. Klausimas abiems. Tikriausiai jau matėte vaizdus, kaip kasami įtvirtinimai palei vakarų Krymo krantus. Ar manote, kad iš visi manoma, jog bus puolimas prie Krymo krantų? Aš nežinau, negaliu komentuoti. Ne, tikrai ne, nes ukrainiečiai paprasčiausiai neturi desantinių laivų. Tokiai kvailystėje suprantate, iš viską, kam tai reikalingas desantas iš jūros. Kas tokie neturi? Ukrainiečiai. Pasigirdo koriečiai, okay. Va, ir kam reikalingas desantas iš jūros, kai jie turi sausumos prieimą. Nu. Klausimas ne apie rinkimus, visų tenai įprasta Mažvydas, kad vakarų pasaulis kartu su Japonija, Koreja ir Taivano turi geriausias technologijas visame pasaulyje, kurias kitos šalis gali arba tik importuoti, arba bandyti kopijuoti. Tai klausimas būtų, ar žinot kažką, ką Rusija, Kinija, gal ir tas pats Iranas gamina technologiškai pažangesnį, nei mano minėtas vakarų pasaulis? Oi, aš tikrai tokiais dalykais nesidomėjau, bet mes puikiai matom, kad, pavyzdžiui, Irano dronai yra geresni už Rusijos, nors Rusija savai įsivaizdavo esantį pasaulio bambą. Aišku, Rusijos kosminės technologijos, jeigu kokybiškai gaminamos, yra geresnės už Kinijos ir šiaip jau pasaulinio lygmens, kadangi kartu su amerikiečiais įlaiko tą tarptautinę kosminę stotį. O šiaip tai, na, jeigu mes imam karinius dalykus, tai, pavyzdžiui, Rusija iš tikrųjų pirmauja pasaulyje jau 1,5 šimtmečio. Tai įvairios perkelos. Tai yra priemonės skirtos persikėlimui per vandens kliūtis. Iš esmės, pavyzdžiui, rusų pontoninius parkus yra nukopijavę ir vokiečiai, ir amerikiečiai. Okay. Tomas klausia. Sveiki, ar praktiškai ir teoriškai manomas NATO prevencinis smūgis rytų kaimynai? Ne. Okay. Audrius, sveiki, klausimas būtų toks. Kas lėmė tokią Matijošaičio pergalį Kaune? Au! Trys dalykai. Pirmiausia, tai, kad Matijošaitis, aš turiu tą pripažinti, nors jau baisiai nemėgstu, tikrai ūkiškai tvarkosi. Antras dalykas, tai, kad ne viena partija nesugebėjo statyti bent kiek normalų kandidatą į merus, kuris būtų jam konkurentas. Ir trečias dalykas, aišku, Tapino parama. Marius, sveiki, gal yra kokių įdomesnių įžvalgų iš Lukašenkos vizito pas Ksi? Nesidomėjau. Aš šiam buvau vyriausybė, jeigu ką, ir iš aukščiausio vyriausybės pareigūnų išgirdau, kad gali būti taip. Čia yra hipotezė, kad jis dirba laiškanešį dar Putino ir šį tam, kad vakarų akimis netrodytų, kad Putinas per daug bendrauja su šį. Kredibliai skamba. Čia tik hipotezė. Marius, ne apie rinkimus. Kaip jūs suvokiate Patreon remėjus? Ar jūs esate nepriklausomai kūrėjai, kurie gauna paramą bei įsipareigojimų? Ar perduodate paslaugą ir remėjai turi teisę reikalauti kokybės, kiekybės ir panašiai kaip klientai? Mes esame įsipareigoję tam tikrą kiekį pateikti ir nedaugiau. Taip, bet čia aš gal išsiplėsiu tau leidus. Mhm. Marius labai gerą klausimą uždavė. Ir šiaip jau banaliai galima pasakyti, kad teisė nespėja paskui technologijas, šiuo atveju Patreonas būtų visiškai naujas dalykas, bet kalbant realistiškai ir garbingai ir gražiai, be abejo, jeigu mes pateikiam kokią nors laidą, kuri yra gerokai trumpesnė ir dar akivaizdžiai išudina, ir Marius parašo mums, gražinkit man, reiškia, nu, tai aš tikrai gražinsiu. Bet mes taip nedarom. Nu, mes taip aš neatsimu, kad būtume padarę. Marius, tas pas Marius, Rakutis, ar ketinate prisidėti prie jo rinkiminės kampanijos? Tai iš esmės tai, ką mes darom, tai čia jam rinkiminė kampanija gatava. Bet ar jis kur nors rengiasi kandidatų? Ne, bet kitais metais galbūt eis į Seimą. Tai aš jį labai palaikyčiau. Povilas, nacionalinis vienijimas Vilniuje aplenkė liberalus, Skvernelio partija, Darbo partija, Valstiečius ir visai nedaug atsiliko nuo Socdemų 2000 balsų. Ką manote apie perspektyvą Seimo rinkimuose? Ar jums netrodo, kad ši partija už Vilniaus ribų yra niekam nežinoma ir kitas žingsnis turi būti plėtra kituose miestuose regionuose? Na, atleiskit, bet aš nesu Sinica.
Tu turi minį, kad jis galėtų daugiau pasakyti. Ne, tai aišku, tai ką aš galiu šteikyti apie partiją, kur, už kurią aš tik viso labo balsuoju. Nu, tai gal, žinai, gerai, Žilvinas, vos per valandą jūs gavote daugiau nei 80 klausimų, kaip žadate jūs visus atsakyti? Va, per antrą laidą. Per antrą laidą. Dviem žodžiais. M klausia, Vaitkus ar Petrošius, kokios galimos koalicijos Klaipėdoje ir kas laukia Klaipėdos gyventojų? Žinot, aš netapinas, aš neaiškinsiu, kaip turi balsuoti klaipėdiečiai. Bet šitas klausia, kokios galimos koalicijos? Nu ką, aš žinau, aš nesidomiu tą Klaipėdą. Matas, sausi 20-ųjų sausi atliktame Lenkijos Rusijos karo simuliacijos metu Lenkai paskaičiavo, kad Rusai Varšuvą paimtų per 4 dienas, dėl to nusprendė padidinti savo karinės pajėgas. Ar manot, kad Lenkai gerokai pervertino rusų pajėgumus? Pirmas dalykas, tai buvo daroma, aš lab daug skaičiau apie tuos štabų pratybas iš esmės. Ten buvo daug labai niuansų. Pradedant tuo, kad pagal pratybų rezultatą buvo žaidžiama, kas tenai užims kariuomenės vado, kas štabo viršininko postus, ta prasme, tai ten buvo vidinės trinties ant tuose žaidimuose. Baigiant tuo, kad iš tikrųjų tai buvo tai tie laikai, kai tiek Lenkija, tiek visas NATO įsivaizdavo, kad Rusija yra tokia galinga, kokią jis save vaizdavo. Mhm. Bet trečias, turbūt svarbiausias dalykas visose pratybose buvo, kad visose pratybose, kurios daromos, tai priešas yra vaizduojamas turintis maksimalią galią, kokią jisai gali turėti pagal formalius požymius. O savo pajėgos yra tokios, kokios yra. Tarpsime, iš esmės, tokios štabų pratybose saviškai turi visada pralaimėti. Nes tik tokiu atveju tu gali įsiaiškinti, kur pas tave klaidos yra. Mhm. Taip kad, bet sakau, tenai, bet šalia to ten buvo daug visokių niuansų ir buvo